Afiša. Studijoje prie mikrofono Eglė, taigi pats laikas mums, mėlieji, pasikalbėti apie galimybę turiningai praleisti laiką čia Dzūkijoje, Dzūkijos sostinėje ir pasižiūrėkime, kokiegi čia renginiai mūsų laukia artimiausiu metu. Jų netruks, jų bus, ar mes žiūrėtume Alytuje, ar Druskininkuose, ar Varėnoje, ar Birštone, bet vis dėlto pradėkime apžvalgą nuo Alytaus ir nuo šios savaitės. Žvilgtelėkime į Alytaus kultūros centrą, kur ir vėlgi galės susiburti senjorai ir galės muzikai skambant suktis muzikos ritmu. Spalio mėnesį susiburti draugėn senjorus vėlgi tradiciškai kviečia tie užburiantys senjorų naktišokių šokiai, ritmai, traukiančios melodijos. Na ir šį kartą 18 valandą muzikinės melodijas dovanos muzikantas Zigmas Šileikis. Tai brangūs senjorai, keliaukite šiandien pasišokti, gerai praleisti laiką, geros jums nuotaikos. Na, kalbant apie kultūros centro renginius ir apie antradienį, tai antradienis bus ta diena, kai dėmesio bus daug skiriama ir mažiesiems alytiškiams ir miesto svečiams. Bus rodomas kinas Hana monstrų pasaulyje. Ir repertuarą stebėti ir bilietus įsigyti galima www.kinasdainava.lt. Dar ir 30 minučių iki seanso renginio vietoje galima įsigyti, tai Alytaus kultūros centre. Mes žinome, kad Dainavos kino teatras šiuo metu uždarytas, jis renovuojamas, remontuojamas ir kol negalime keliauti į patį Dainavos kino teatrą žiūrėti kino filmų, tai duris mums atveria ir erdvės atveria Alytaus kultūros centras, kuriame ir rodomi įvairiausi kino filmai. Tai štai antradienį 13 val. Filmas vaikams Hana monstrų pasaulyje, na, o 20 val. 30 minučių antradienį galima bus pamatyti filmą Egzorcizmas. Tai jau bus filmas skirtas suaugusiam žiūrovui, jau nebe vaikams. Turbūt norime, kad jie miegotų ramiai ir nebūtų jokių siaubų ir baubų, taigi tikrai galės nukeliauti į Alytaus kultūros centrą filmų pažiūrėti suaugę žiūrovai. Taip pat antradienis yra tas laikas kultūros centre, kai mūsų laukia Šiurpnakčio parkas. Į įvairiausių šviesų parkų Lietuvoje sąrašą nuo šiol tikrai galime įtraukti ir Alytų. Ir jau nuo antradienio, nuo spalio 28-osios, šalia Alytaus kultūros centro fontano esančioje erdvėje įsikurs Šiurpnakčio parkas, sujungusios kūrybinės idėjas įvairios miesto įstaigos ir verslo įmonės. Pirmą kartą miesto bendruomenė ir Alytaus svečius kviečia pasivaikščioti švytinčiame Šiurpnakčio parke. Jame šiais metais įsikurs 13 meninių instaliacijų, kuriomis pasigrožėti ir pasifotografuoti galėsime iki lapkričio 3 dienos, taigi visą savaitę. Kultūros centro žmonės labai rekomenduoja čia atvykti jau sutemus, kuomet sukurtiems kūriniams atsiskleisti padės šviesų spindesys, tad kviečiame tikrai, jeigu tik tai nesate labai baugštų žmonės, tai atkeliauti į Šiurpnaktį Alytaus kultūros centre, kaip ir minėjau, nuo antradienio šalia kultūros centro iki pat šios savaitės pabaigos. Na, jeigu mes kalbėtume apie trečiadienį, tai trečiadienį taip pat kultūros centre laukia kinas. 15 val. 30 ir 13 val. Net 2 seansai skirti mažajam kino žiūrovui. Mūsų laukia animacinis filmas dubliuotas lietuviškai Hana monstrų pasaulyje. Na, o vakarinis kino seansas 18 val. Tai laukia Sesės lietuviškas filmas, kuris tikrai buvo įvertintas ir apdovanotas ir įvertintas kino filmas atkeliauja į Alytų, nes Venecijos kino festivalio Liūto ir 4 sidabrinių gervių laimėtojas Laurynas Bareiša sugrįžta į kino ekranus su psichologinė drama apie suaugusių žmonių santykius, pavydą ir konkurenciją. Tai jeigu dar nesuplanuotas jūsų trečiadienis, tai puikiai kino programa ir mažiems ir dideliems Alytaus kultūros centre. Trečiadienį 16 val. Alytaus miesto teatre mūsų laukia tikrai ypatingas renginys, ypatingas vakaras Alvydo Gavelio, žmogaus garsinusio Alytų pasaulyje prisiminimo vakaras. Esame kviečiami dalyvauti renginyje skirtame pagerbti vieną garsiausių Alytaus krašto šviesuolių. Šis vakaras tai galimybė prisiminti mokytojo reikšmingus darbus, frankofonišką palikimą ir indėlį į Lietuvos švietimą. Renginys vyks 16 val. Alytaus miesto teatro mažojoje salėje, tai galėsime mėgautis prancūziškais, itališkais, lietuviškais muzikos akordais, bus dalijamasi prisiminimais. Tai jeigu dar nesate suplanavę trečiadienio, galite įtraukti į savo planus 16 val. Ir Alytaus miesto teatrą. FM 99. Afiša. Man patinka.
Na, kalbant apie spalio 31 dieną, apie ketvirtadienį, Alytaus miesto teatras kviečia pamatyti dramą pagal Teneso Viljamso pjesę Geismų tramvajus. Tai yra spektaklis, jeigu dar nematėte, kviečiame pamatyti, kuris bus rodomas Didžiojoje miesto teatro salėje 18 val. Ir taip tokiu puikiu spektakliu jau ir užbaigsime kultūrinius renginius Alytaus miesto teatre šią savaitę, kadangi žinome, kad darbo savaitė bus tikrai trumpesnė, tačiau ji bus ir su teatru, ir su kinu, ir su muzika. Spalio 31 dieną, ketvirtadienį, Alytaus kultūros centre mūsų laukia jaukus gyvos muzikos vakaras Alytaus kultūros centre, kur kviečia Eglė Malinauskienė, šiuo metu kalbanti FM 99 eteryje, ir grupė The White Rose Band. Tai puikus muzikantai, gitara skambins Nerijus Malinauskas, klavišiniais Ramūnas Baranauskas, saksofonu gros Algis Šeduikis, bosinė gitara Arūnas Šetilnikovas, mušamaisiais gros Petras Žukauskas, garsu rūpinsis Justinas Raudonis. Taigi laukia tikrai jaukus, elegantiškas, meilės dainų kupinas muzikos vakaras. Labai kviečiu jūs, brangus klausytojai, ateiti į šį koncertą ketvirtadienį 18 val. Priminsiu, Alytaus kultūros centre. Na, kultūros centras neužsidarys ir lapkričio 1 ir 2 dienomis ir lapkričio 3 bus tos dienos, kuomet galima bus lankytis, nors visur kitur atrodytų ir bus nedarbo dienos, nes visos šios laisvos dienos visiems bus galimos apsilankyti Alytaus kultūros centre ir pamatyti kiną. Filmus. Bus rodomi filmai ir vaikams, ir suaugusiems. Vaikams nedarbo dienomis bus galima pamatyti kiną Hana monstrų pasaulyje, kaip ir minėjau, tai yra animacinis filmas dubliuotas lietuviškai, na, o suaugusiųjų laukia lietuviška komedija Kaimynai, su tokiais puikiai žinomais Lietuvoje veidais, kaip Justinas Jankevičius, Jurgita Jurkutė, Martynas Nedzinskas, Karina Stungytė ir Petras Kuneika. Tai štai tokie renginiai mūsų laukia Dzūkijos sostinėje Alytuje artimiausiu metu, o jeigu mes žvilgtelėtume, kągi dar galima čia nuveikti Dzūkijoje, tai aišku, druskininkai ir jų šviečiančių moliūgų vakarai. Tai yra tie vakarai, kur druskininkai tikrai jaukiai pasitiks atvyksiančius ir sušildys tais moliūgų švieselėmis. Tai kviečiame apsilankyti ir prie druskininkų muzikinio fontano, kur lauks miesto bendruomenė sukurti moliūgų, žibintai, galbūt tai būtų galima pavadinti. Taip pat dar šią savaitę mūsų laukia druskininkuose spalio 29 dieną 17 val. Kraštotyrininkės Alfredos Pigagienės knygos Dainavos kraštas pristatymas. Čia dalyvaus ir druskininkų kurorto kapela Ratnyčėlė. Lapkričio 2 dieną druskininkų bažnyčioje valstybinio Vilniaus kvarteto koncertas vakarinėse mišiose ir po jų, skirtas pagerbti ir prisiminti išėjusius. Lapkričio 3 dieną druskininkų bažnyčioje Vilniaus kultūros centro folkloro ansamblio Jorė koncertas šventiems lygi vieno visiems. Tai irgi tokia graži, jauki programa. Druskininkuose laukia atvyksančių. Birštonas taip pat kviečia apsilankyti ir pasimėgauti Birštone mirgančiais moliūgais, moliūgų žibintais. Na ir aišku, kviečia į renginius, kurie taip pat praskaidrins dienas ir vakarus apsilankysiančių druskininkuose. Tai kviečiu pasidomėti, kasgi kur dar vyksta, pasižiūrėkite, užsukite į interneto erdves ir tikrai neleiskime sau liūdėti. Rudenį jau persiritus į antrąją pusę, juolab, kad ir Varėna kviečia dar pasimėgauti paskutiniaisiais teatro festivalio renginiais. Gero laiko čia Pietų Lietuvoje. Kultūra čia ir dabar. Afiša.